Šiandieną svečiuose vėl dauguma iš jūsų žinomas garsus žmogus, garsus Indijos išminčius, kuris Satyanarayana Dasa Babaji, kuris paskutinis vardas reiškia didelį mokslinį įvertinimą ir kuris turi daug apdovanojimų už darbų sklaidą, taip pat iš Indijos prezidento turi apdovanojimą. Na ir kurio veikla Indijoje taip pat yra gerai žinoma, tiek ir labdaringa veikla, tiek ir altruistinė veikla, ta prasme, kad jisai turi labai didelį senovės rankraščių didelę biblioteką, tai yra rankraščiai yra renkami, jie yra atstatomi, jie yra identifikuojami ir tada jie yra tam tikrą prasme konservuojami, kad išsaugoti ateičiai, tai yra atskiri ir vedų traktatai. Na ir po to yra verčiami jie tiek mūsų svečiai Babaji, tiek jo komandos į anglų kalbą. Ir viena knyga yra išleista netgi į lietuvių kalbą, kaip žinote, tai čia yra tokia pirmoji jo knyga. Ir jisai yra pasaulyje garsus lektorius, keliaujantis tiek po Europą, tiek po Ameriką ir Vrindavano mieste. Jis įsikūręs, jis vadovauja Vedų studijų institutui, taip pat yra daug visokių kitokių veiklų jo sferoje. Na ir tai yra nuostabus žmogus. Jūs pažinsite šiandieną šito seminaro, kas pirmą kartą atėjote. Ir šiandieną tokia ypatinga yra toks ypatingas dalykas, kad tie, kurie turėsite laiko ir noro po seminaro, galėsite dar truputėlį pasilikti ir mes parodysime labai profesionalų sukurtą filmuką apie paskutinę kelionę į Vrindavaną. Mes organizuojam, tik šiemet neorganizuojam, bet šiaip organizuojam kiekvienais metais kelionės į Indiją. Tai jūs galėsite pamatyti iš kokios aplinkos Babaji yra, kas yra tas miestas Vrindavanas. Tai jis truks kokią 12 minučių nedaugiau. Na ir tokiu būdu mes darome tik be pertraukos šį kartą. Ir kurie norėsite įsigyti knygų, tai taip pat po seminarų, bet ten bus galima įsigyti. Knyga, kas jeigu nežinote, knyga yra su iliustracijom, buvo net konkursas skelbiamas, tai yra ir mažiems ir dideliems, vadinasi kito padeša, išmintis mažiems ir dideliems. Autorius Šri Narayana Pandita ir komentarų autorius, kaip tik Satyanarayana Dasa, mūsų svečias Babaji. Dabar jums visiems gerų klausimuose. Kaip mes galėtume sieti mūsų Tomu, kuris šiandien vertėjo pareigose, kuris jums labai gražiai vers viską. Na ir jeigu dar ką nors nesakiau, tai prašom paklausti, kaip viską pasakiau. Gerai. Tai kelia klausimus. ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जन शलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्ण चैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्णा करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। नमो महावदान्याय कृष्ण प्रेम प्रदायिने कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरत्विषे नमः।
पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यं नमामि भक्तशक्तिकम्। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जन्माद्यस्य यतोऽन्वयादितरतश्चार्थेषुभिज्ञस्वराट् तेने ब्रह्म हृदय आदिकवये मुह्यन्ति यत्सूरयः। तेजो वारिमृदां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। स्वस्ति अस्तु विश्वस्य खलः प्रसीदतां ध्यायन्तु भूतानि शिवं मितो धिया। मनश्च भद्रं भजता दधोक्षजय आवेश्यतां नो मतिरप्यहेतुकी। So welcome all of you to this talk on the path of love. Sveiki atvykę į šį seminarą apie meilės kelią. So love is a mysterious thing. Taigi meilė yra labai paslaptingas dalykas. Atsiprašau, ar reikia kalbėti per mikrofoną? And maybe one of the most used words in language. Ir labiausiai vartojamas, dažniausiai vartojamas žodis kalboje. And probably one of the most corrupt words in the language. Ir tiesiog dažniausiai ne visada taip vienodai interpretuojamas kalboje. So with time things get corrupt. Taigi būtent su laiku būtent yra prarandama ta tikroji prasme. Sometimes some good movements start in the beginning. People have good intentions. They do good work as time passes and the corruption comes in. Tai pradžiai žmonės pradeda kažkokią tai veiklą su geromis intencijomis, tačiau laikui bėgant įsivelia korupcija. So it happens with everything, but this is the human nature to become degraded. Ir tai vyksta nuolatos, nes tiesiog žmogaus prigimtis yra linkusi degraduoti. So to uplift, to progress, we need an effort. To go down, you can just glide easily like skiing. Just run fast down. Tai tiesiog kaip duodamas pavyzdys kaip su slidėm, tai tiesiog galima labai greitai nučiuožti nuo kalvos žemyn. So unless there is proper education and there is proper system to maintain and to uplift humanity, things tend to become degraded and corrupt. Tai vietoj to, kad žmogus būtų, eitų degradavimo keliu ir panašiai, egzistuoja mokslo sistema, kuri padeda jį pakylėti. So this has also happened with love, and therefore we need to study it now. Taigi taip pat ir su meile atsitinka taip, dėl to mes turime studijuoti ir mokytis to dalyko. So this is the question which was posed to me for this topic, that what is the true need of the human and which everyone seeks to fulfill.
Taigi klausimas, kurį bandysim panagrinėti, tai yra koks yra tikrasis žmogaus poreikis, kurį kiekvienas iš mūsų stengiamės įgyvendinti. This will be a little technical because there is Sanskrit word there on top. It's called sambandha. Sambandha means relation. Taigi būtent sanskrito kalboje yra toks žodis sambandha, kuris reiškia santykį. So we'll talk about that. What it means. Taigi dabar pakalbėsim apie šį žodį, ką jis reiškia. So first let's go step by step to understand what is actually what is that we really want in our life. Taigi dabar pakalbėkime apie tai, ko mes iš tikrųjų norime gyvenime. So I have listed few things here, which we will study on my own. The first one, the basic need of everybody that we want to survive. Taigi pirmiausias toks kaip ir poreikis yra, jog mes siekiame išgyventi. Right? Everybody agrees to that? Ar sutinkat? Anybody here who says that no, I don't need that? Ar yra kas nors, kas prieštarautų? Can you think of somebody who doesn't want to survive? Ar galit įsivaizduoti, kad egzistuoja kažkas, kas nenorėtų išgyventi? Yes? No? No, but there are some people like that. Net egzistuoja tokie žmonės. You don't know? Nežinau. You hear all the time in the news, somebody goes and blows up himself and kills many others in the process. Indijoje būna kartais per žinias parodo, kad tiesiog žmogus įsitekėja ir kaip teroristas susisprogdina minėje kitų žmonių. Right? Yes. So obviously, if they want to survive, they won't do that. Tad jeigu jie turėtų šį poreikį savyje, tai jie tiesiog taip nesielgtų. You also hear many people committing suicides. Taip pat ir daugelis žmonių savižudybės priima sprendimą. So that's not that they want to survive. If they want to survive, nobody is stopping them. Ir tiesiog, kad niekas negali sustabdyti, jie pasielgia taip. Tai vadinasi, nėra to išlikimo, išgyvenimo. Right? So, although it is true that we all want to survive, but there are some exceptions. Ir iš tikrųjų yra tiesos, kad mes visi siekiame išgyventi, tačiau yra ir išimtys. And there is a reason for that. They also want to survive, but maybe in another place. Jie nori tarsi išgyventi, bet kitoje vietoje. Some people are not satisfied in the present situation. It's like many people from Lithuania, they want to leave Lithuania and go to America. Taip kaip dažnas pavyzdys, kad daugelis žmonių, kurie gyvena Lietuvoje, jiem nelabai patogu gyventi Lietuvoje, dėl to jie siekia išvykti į Ameriką, pavyzdžiui. Right? I heard that a lot of Lithuanians, they migrate to America. So they want to survive, but not in Lithuania. Taigi šie žmonės siekia išlikti, išgyventi, tačiau ne Lietuvoje. Here they feel as if they are like strangulated or they are suffocated. They want to be liberated and go on somewhere else. Todėl, kad jie jaučiasi pastoviai sukaustyti ir jie tiesiog nori kažkur ištrūkti kitur. So similarly, there are people who are not happy in this life. They are frustrated, they are angry, or they are hopeless. Their desires are not getting fulfilled. Their needs are not getting satisfied, so they can commit suicide. Taigi taip yra žmonės, kurie tiesiog jaučiasi jų poreikiai ir nėra patenkinti, jie pastoviai pikti suirzę, dėl to jie tiesiog priima sprendimą taip nutraukti savo gyvybę. So it's not that they don't want to survive, but they don't want to survive with suffering. Tai nėra, jog jie nenori išgyventi, tačiau jie nenori gyventi su kančia. So that's why I have the last point here, that we don't want pain. Tai štai kodėl iškinau paskutinę frazę, tai yra, jog mes nenorime kentėti kančios. So we want to survive, but not in pain. Taigi mes norime išgyventi, tačiau neskausme. That's why painkillers do such a good business. Štai kodėl nuskausminamieji yra puikus biznis. So you have pain, then you take a painkiller. Jei turi skausmą ir išgeri tą tabletę nuo skausmo. So that means not only that we want to survive, but we have certain conditions
which should also be satisfied, then we want to survive. Tai nėra taip, kad mes siekime tik išgyventi, tačiau taipogi yra ir kitos sąlygos, kurios turi būti patenkintos. Right? We just don't want to survive only, but there is something more. So that means survival itself is not the ultimate goal of life. Taigi, kadangi yra ir kiti dalykai, kuriuos mes siekiame įgyvendinti, tai yra mūsų poreikiai, tai vadinasi, tai nėra toks pamatinis ir pagrindinis stimulas. Right? If survival itself was the goal, then nobody would commit suicide, because that's against survival. Jeigu išlikimas ir išgyvenimas būtų pagrindinis tikslas, tai žmonės nenutrauktų savo gyvybę. So in any case, we definitely want to survive, and this is one of our primary needs. Ir tai yra be abejo vienas mūsų pagrindinių poreikių. So it is our primary need, but it is not the ultimate need. Tai yra pagrindinis, tačiau ne pats svarbiausias. Right? It's one of our very important need to survive, but not that this is the highest need. Tai nėra kažkoks aukščiausias mūsų tikslas. Because if this was the highest need, then there would not be any suicides or killing yourself voluntarily, like some terrorists do. Taigi mokytojas vėl pabrėžė, kad tai tiesiog, jeigu tai būtų mūsų aukščiausias, mes nebūtų pasaulyje žmonių, kurie siektų nusižudyti ar, sakykime, susisprogdinti terorizmo atveju. So that means that along with survival, we have certain other needs also. Taigi kartu su būtent to išlikimo poreikiu yra ir kiti poreikiai. Although survival is our primary need and we do many things for that. Tai vat yra tas išlikimo poreikis ir mes taipogi siekiame patenkinti ir kitus. So the next is that we want to feel safe and secure. Taigi mes visuomet siekiame saugumo ir jaustis saugiai. Right? So not only that we want to live and survive, we don't want to live in fear, in anxiety or insecure. Tai mes siekiame išvengti tų būsenų tokių kaip nerimas, baimė ar toks nesaugumo jausmas. Right? So all these photos which I am seeing here on the walls, they are actually meant for safety. Ir būtent šios nuotraukos, kurios yra auditorijoje, būtent ir reiškia tą tokį saugumą, atspindi tą saugumo poreikį. Right? If your country is under the subjugation of another country, you don't feel safe. So when you revolt against them, you fight. So why are you fighting? Because you don't feel safe and secure when someone else is ruling over you. Taigi štai kodėl šalyje kyla konfliktai, sakykime, su kažkokiais tai agresoriais, kurie įsiveržia į šalį, dėl to tuo metu mes nesijaučiame saugus ir mes kovojame už šį saugumo poreikį. So this is also one of our needs, that we want to feel safe and secure. And then the next one is that we want also good health. Trečiasis poreikis mes siekiame geros sveikatos. So we don't want to live sick or in an unhealthy state. Mes nenorime gyventi nesveikame kūne. But that is also not enough. Suppose you are surviving, you have good food, good house, secure, right? You are not suffering from cold or heat. So there is no fear of enemy, no fear of some wild animals. You are very safe. You have good health, your blood pressure is okay, right? No heart problem, no diabetes, you are eating good, you can jog, run, do all these things. But still, it's not that is enough. Ir netgi jeigu mes užtikriname būtent tuos pirmuosius 3 poreikius, tai yra, jog mes pasirūpiname savo išlikimu, jaučiame saugiai, nejaučiame baimės, streso, depresijos, esame sveiki, bet visgi dar yra šis dalykas. Right? So we also want some nice relations.
Taigi mes, mūsų vienas iš poreikių yra geri tarpusavio santykiai. One of the problems which people are facing at present and they are suffering very much is not having good relations. Ir štai dėl ko žmonės dažnai kenčia šiame pasaulyje ir dėl to jie neturi tinkamų gerų santykių tarpusavy. Right? You have a good house, you have a nice car, you have a good job, good food, organic, everything, but you are alone. Jūs galite turėti viską, gražų namą, puikų automobilį, tačiau jeigu nėra tokių gerų santykių tarpusavio, tai viskas neturi prasmės. So you also have Facebook, you have telephone, you have, Instagram, but still you feel lonely. Galite turėti Facebook, Instagram, bet vis vien jausitės vieniši. So we also want good relations. Otherwise, people suffer so much from loneliness. One of the very big problems in the modern society is loneliness. Taigi viena iš tokių pagrindinių problemų šiuo metu pasaulyje yra būtent ta vienatvė. People are very lonely. Even if they are living in a family, they are not having good relations, many of them. And they just feel that something is missing in the life. Žmonės šiais laikais yra vieniši, net gyvendami šeimoje, jie jaučia tą vienišumą ir suvokia, kad kažko gyvenime man trūksta. So this is also one big need. And it is for this reason that people go to parties, they join together, they go to the beach, they go vacations. You can also drink in your home. You don't need to go to bar and pay extra money for that. Same beer is available, you drink at home. Why do you go to bar? Todėl žmonės tiesiog linkę linksmintis įvairiose viešose vietose, baruose, eiti į visokius renginius, bet jų galima tą alaus butelį atsikimšti ir namuose, bet vis tiek traukia į barą. The same sun which is shining at the beach is also shining at your backyard. Ta pati saulė, kuri šviečia paplūdimyje, taip pat šviečia tokiu pat intensyvumu ir jūsų kieme, namo. What is the use of driving 2 hours and then lying down in the sun? Tai kokia prasmė tiesiog važiuoti 2 valandas tam, kad tiesiog išsidrėbti ir deginti saulę. So you get a feeling there that you are not lonely. Mes tuomet jūs jaučiatės, kad jūs nesate toks vienas, yra ir kitų aplinkinių. You see people around and you feel that you are part of a group. Nes jūs matote, kad ir kiti žmonės deginasi, vaikšto, vyksta kažkoks veiksmas ir jūs jaučiatės, kad esate tos bendruomenės tarsi dalis. So this is one of the very strong desires we have, one of the very, very powerful desires that I want to have, a loving relationship, an exchange with another person. Taigi štai dar vienas iš tų tokių svarbių poreikių yra, kad siekis turėti tos gerus, tokius meilės kupinus tarpusavio santykius. So in Australia, they have what is called cuddling. It's sports, yeah, like cuddling. Cuddling. Cuddling? You know what is cuddling? I don't know. Hugging. Okay, like free hugs, this thing, like people that are going with the boards with like free hugs, and if you want you can go and... No, it's not that. Not that? It's more than that. Tai Australijoje yra labai populiarus toks kaip apsikabinimas, toks, tai kaip žmonės apsikabina, tai vat paaiškins plačiau dabar. So there's a website and there's an organization. The website is called meetup.com. Taigi yra tokia svetainė meetup.com. And you can go there and you find timings and you go to a house where there's a bed, big bed. And all the people come together and they lie on the bed and they're cuddling each other again. Okay. Massaging. Taigi toje svetainėje tiesiog žmonės, jie, kaip pažinčių galima sakyti svetainę, kur jie tiesiog susirašo, sukuria grupę, susitinka pas kažką namuose, tiesiog guli lovą ir jie tiesiog glosto vienas kitą. Because people are feeling so lonely that they just want some another person to cuddle. Nes žmonės jaučiasi tokie vieniši ir jie tiesiog trokšta, jog kažkas paglostytų juos. So it is very popular in Australia and also I heard in Germany.
Tai yra labai populiari tokia laisvo laiko leidimo Because method. when I was telling this in France in my lecture, this Bhushan said that he has already been to this club few times. Kad mokytojas pasakoja, kad bet būtent jau yra tekę susidurti su žmonėm, kurie buvo. So this is little different, but because they don't allow sex. Aha, They only cuddle, but not more than that. Bet tai nėra kažkas tokio labai jau pernelyg intymaus, ten seksualaus, tai tiesiog jie susitinka ir jie tiesiog glosto vienas kitą, jokio nėra sekso. So these are all outcomes that many of this social media and these things, this kind of meeting up people, this is because people are not having good relations. Ir būtent tokios svetainės, kas yra populiarios ir toks laiko leidimas, dėl to jau žmonės neturi tų tokių šiltų, meilės kupinų santykių. So of course we have so many dating websites and how to make relations. People actually pay money for that. There's a match.com, they charge a lot, good amount of money just to find a boyfriend or girlfriend for them. Tai tiesiog yra ir tos pažinčių svetainės, duodamas pavyzdys, kur žmonės tiesiog gali susirašyti vienas su kitu ir tiesiog kaip sukurti tą santykį. So this is one of the needs we have. Taigi tai yra vienas iš poreikių, kurį mes turime. Then the next one is that we want knowledge. Kitas poreikis, mes siekiame žinių. I think everyone will agree here, otherwise you will not come for this lecture. Ir turbūt visi čia esantys sutiksite, nes kaip būdu jūs nebūtumėte atėję čia. Right? Taip? This is also one of very big drive, big need of human mind that we want to know things. Ir tai vienas iš tokių varančių variklių mumyse, mes siekiame pažinti dalykus. Right? We study books, we watch programs, we go to school, we learn, we also discuss with people, we want to improve and get more and more knowledge. Mes susitinkame su žmonėmis, diskutuojame, vaikštame į seminarus, į mokyklą, į universitetus, dėl to mes siekiame pažinti, suprasti. So you know the news we read, so because we just want to know, even if it is some trivial thing, there is tendency to know. Tai žmoguje natūraliai yra ta tendencija tiesiog pažinti. So that is one very strong need we have to have knowledge. And then of course we want pleasure, entertainment, we do so many things for that. Tai kitas poreikis yra malonumų siekimas. And there is only one thing that we don't want, which I listed here, that we don't want pain. Ir paskutinis, tai tiesiog mes siekiame išvengti skausmo, nenorime patirti skausmo. Right? So everybody agrees, these are the needs we have, this is what we want. Because the question was that what do we want in our life? So this is what we want. Ir štai čia yra atsakymas į mūsų klausimą, ko mes norime. Tai čia visi šie poreikiai yra atsakymai. So, anything else you can think of to this list? This is what I thought of. Mokytojas sako, kad tai yra tik tai, kas man atėjo į galvą, ką aš užrašiau čia, bet gal galite kažką ir savo pridurti, galbūt šovė į galvą irgi kažkas, kas tiktų prie to poreikių sąrašo. Everyone seeks happiness. Bet jau buvo čia. You can call it happiness, pleasure. Galima, ten malonumų siekis ir yra tas laimės siekimas. Novelty. Novelty. Novelty? Mhm. Okay. Tik Of course, novelty. we will talk about these things into more detail, but we also want name, fame, power, position, but they are all related with these things. Something new. Novelty is something new. Like very Pripažinimu. Yeah, pripažinimu. Yeah, that's okay. Yes. So we'll now go to each one of them
And then what do we need for survival? Because these are basic things which I have listed, but to fulfill these things, then we have other things. So for survival, we need So for survival, we need food, we need house, we also need money, we need clothes. Sex is also there, and I will explain why it is there for survival. This you can understand. Tai būtent galima toliau suskirstyti tuos poreikius į dar smulkesnes tokias kaip šakas, tai būtų prie išlikimo ir išgyvenimo, tai būtų maistas, tada namai, pinigai, apranga ir seksas. So I have broken down this need for survival basically in two parts. One is the survival of our individual person and survival as a society. Tai galim suskirstyti mokytojas į tokias kaip dvi dalis, tai būtų tie pirmieji tokie keturi būtų grinai mūsų individualaus išlikimo atspindintis elementai, o paskutinis seksas tai toks kaip mūsų kaip visuomenės išlikimo elementas. So for individual existence we need all these things, and as a society to continue, then we need to procreate our children so that we continue to live as human beings. Taigi tam, kad žmonija išgyventų, mums reikia daugintis. Tai dėl to šis poreikis atspindi tą išlikimo poreikį. Then we had the second was to feel safe and secure. So for this we have these needs. Tada yra būtent saugumo tas poreikis, kuris vėlgi turi tas šakas, tai yra pinigai, tada prieglobstis, apsauga, galia, santykiai ir pozicija. So some of these things may be common, like money was there in the previous one in 20 years, because it helps us to feel safe, it also helps us to survive. So we have this list of things: money, shelter, protection, power, relations, position, and this gives us a sense of safety and security. Ir jau prieš tai buvusi skairėje saugumo tam tikri žodžiai pasikartoja, todėl jie atspindi, ta prasme, jie papildo tuos du poreikius, sakykime, pinigai, papildo ir tą išlikimo, išgyvenimo poreikį ir saugumo. Ir prisideda keli nauji žodžiai. Right? So we have to be powerful as a nation or as individual to protect ourselves. So we may have army, we may have force, and relations also help. Instead of just being alone, we are more together. That's why nations, people come together and they relate themselves as one nation. So this also gives us sense of safety and security. Okay. Tai būtent su saugumo, to patenkinimo poreikiu yra susiję du tokie žodžiai, tai yra būtent jėga ir santykiai. Tai jėga vėlgi, kaip buvo minėta, čia tie visi paveiksliukai, tai yra mes siekiame tiesiog pastoviai tos jėgos, išlaikyti tą jėgą tam, kad mes galėtumėm užtikrinti saugumą, pavyzdžiui, kalbant šalies mastu. Kalbant apie santykius, taip pat, tik tai turėdami gerus santykius ir būdami tvirta bendruomenė, mes galime išlikti ir išgyventi. People, we call it superpower, they are called superpower because they have nuclear power or some other power which is more than other countries, and therefore they feel secure with that. Todėl kai kurios šalis ir turi tokį kaip dominuojančios jėgos simbolis mūsų pasaulyje, dėl to jos turi, pavyzdžiui, branduolinius ginklus, tai yra kažkokia tai galia, kuri užtikrina tą saugumą. So we also want position. If we are in a high position, then we feel secure and helps to survive also. We think we can survive better if I am in a higher position. Taip pat ir aukšta pozicija užimama visuomenė ar kažkur veikloje, tai irgi yra tas toks kaip saugumo faktorius.
Then for health, I need sleep, food, medicine, exercise. Tada sveikatos poreikiai, tai reikia miego, sveiko maisto, medikamentų ir tiesiog mankštos sportuoti. Similarly for good relations, I need education, good character, maybe other things also help money, power, position. Taigi tarpusavio santykiams tai vėlgi yra išsilavinimas ir tinkamas charakteris, geras toks. For knowledge, you need book, you need teachers, money, good mind, universities, places of education. Taip pat patenkinti žinių poreikiam reikia knygų, mokytojų, pinigų ir gerai funkcionuojančio proto. For pleasure, we need a lot of things. O malonumo poreikį patenkinti mums reikia labai daug dalykų. Right? We need good health, we need money, we need power, possessions, position, fame, praise. Tai daug yra dalykų, kaip gera sveikata, pinigai, galia, pozicija, žinomumas, garbinimas ir taip toliau. And then we also need this. What do you think of this? Ką jūs galvojate apie tą kritiką, kitų kritiką, kodėl jį yra būtent prie malonumo poreikio? Are you familiar with this one or not? Ar jums pažįstama ta? Yes? Most important. It gives pleasure. Tai svarbiausia. So this is also one of the activities human beings need, right? Tai yra viena iš tokių veiklų, kurių reikia žmonėms. So one of the problems you can have when your phone is not working and you have something to speak against someone. There's no one to listen to you. Kai tiesiog yra telefonas, su kuriuo jūs negalite kalbėti ir išsikalbėti, reikia kažko, ką jūs išklausyti. So when people meet together, this is one of the topics. Tai vienas iš tų tokių pagrindinių temų, kuomet susitinka žmonės ir kalba tarpusavy. You know, in every language they have third person, three persons. First person, second person, third person. Ja, tai kaip ir kalbose yra visada tas pirmasis asmuo, antrasis asmuo, trečiasis. So first person speaks to the second person. Taigi pirmasis asmuo kalba antrajam asmeniui. And he speaks about the third person. Kalba apie trečiąjį asmenį. Right? So that's why third person is very important. Štai kodėl trečiasis asmuo yra toks svarbus. And it gives you a lot of pleasure. Nes suteikia labai daug tokio malonumo jausmo. So a lot of gossip, a lot of news, a lot of things you go on blog and what you call Facebook and all this, you can see there's plenty of it going around. Now there is better facility for criticizing, because previously if you have to face somebody or to be in front of that person, speak against, now you can do many things sitting behind the computer. Write about anyone. Anksčiau, pavyzdžiui, jeigu kildavo kažkoks, sakykime, ateidavo tokia situacija, tai tu turėdavai tiesiog neišvengiamai akis į akį pasakyti tam žmogui, ta situacija tiesiog tave priversdavo tai padaryti. O dabar tiesiog žmogus gali išreikšti savo kritiką sėdėdamas prie kompiuterio. And if you don't have too much time, at least you can put your thumb down. Ir jeigu, pavyzdžiui, neturi laiko ten maikyti raidžių, tai tiesiog paspaudi tą nykštį žemyn simbolį. You go to any YouTube video, you'll always see this and this. Jeigu YouTube visuomet galite paspausti laiką arba dislaiką, tai yra tokia tiesiog simbolis ar patiko. You'll have hundreds of comments below. Turi šimtai komentarų apačioje lygiai. So, then as I said that many things are common. Food is not only for health or for survival, food is also used for pleasure.
Taigi maistas jisai atspindi ne tik mūsų išgyvenimo ar maisto poreikį, bet jis taip pat ir yra malonumas. So that's why there is so much variety of food. You see, cow is eating grass every day, she eats grass. Pavyzdžiui, karvė ji valgo pastoviai žolę And she never gets bored with it. ir jai niekada neatsibos. Right? Every day morning she gets up, goes and eats the grass. Next day same, next day same. For 365 days in a year she can eat the grass happily. Ir 365 dienas per metus gali valgyti laimingą žolę šerkšnotą. But she cannot derive the pleasure which human beings can derive from the food. Bet ji nepatiria tiek daug malonumo, kiek patiria žmogus valgydamas maistą. So we eat food not only just for our survival, for our health, but also we get a sense of satisfaction. Taigi maistas nėra skirtas, jo paskirtis mūsų kaip žmonių atžvilgių nėra tik tai patenkinti tą alkio poreikį, bet ir tiesiog jis teikia malonumą. Sex is also there for pleasure, plenty of that. Tai seksas irgi yra vienas iš malonumo formų viena. Then we have sports and recreation. Tai įvairūs sporto aktyvūs renginiai. We have entertainment programs, music, travel, arts, drama, so many types of gadgets, video games. Tai įvairios tos tokios pramogų formos kaip muzika, kelionės, menai, teatras, įvairūs prietaisai, elektriniai. And this is another big enjoyment, alcohol and drugs. Tuomet alkoholis ir narkotikai. And this is the latest addition on the list. Ir apsipirkinėjimas. Some people like this also. Kai kurie variantai taipogi teikia malonumą. Right? Whether they need it or they don't need it, but it's a good pleasure to go shopping. Reikia ar nereikia, bet žmonės vis tiek eina apsipirkinėja. And then the last in the list was that we don't want pain. Ir paskutinis poreikis sąraše yra tas poreikis nepatirti skausmą, išvengti skausmą. And for that we also have need medicines, we need doctors, hospitals, drugs, we also need alcohol. Tai būtent šiam poreikiai patenkinti mums reikia medicinos, tuomet daktarų, ligoninių, vaistų, alkoholio, narkotikų, atsiprašau. People also drink because they want some of these things in their life. Now my question is that is there anything wrong in having these desires? Ir mano klausimas auditorijoje, ar yra kažkas tame blogo, šiuose troškimuose, poreikiuose? There's nothing wrong, right? Kaip ir nėra nieko blogo. The problem is that we cannot have everything because there are so many things. So we have time which is limited. We have our efforts which are limited. And it's not that everyone can have everything. Taigi mūsų pastangos jos yra apribotos ir mes negalime turėti galimybę patenkinti visų šių poreikių elementų. We also know that our life is limited. We can just wait and go on working and making money and not enjoy. Taigi mes negalime tiesiog, kaip sakant, dirbti ir vis tiek kažkaip tas išraiškos jos pasirodo, ta prasme mes jas realizuojame tiesiog tos poreikius. So therefore we have to set priority. Taigi turime būtent nusistatyti prioritetus. So there is nothing wrong with the desires which we have listed. The problem is that people they do not know which is most important and which is least important. Taigi ne pačiuose troškimuose yra slypi problema, tačiau būtent tų troškimų hierarchija, tai yra kurie iš jų yra svarbiausi. So they spend a lot of time on something which is trivial, not so important,
instead of utilizing the same time to acquire something which is more important and more helpful in achieving your purpose. Taigi, būtent žmonės daug laiko praleidžia tiesiog pildydami tos savo troškimus, poreikius, kurie nėra tokie svarbus, jie antraeiliai, vietoj to jau jie susikoncentruotų ir išnaudotų tą laiką siekdami tų pagrindinių savo tikslų. So therefore it is important for us to know what we want in our life and then see which is having the topmost priority. Taigi, pirmiausia, mes turime patys suprasti, ko mes norime gyvenime ir supratus tai tiesiog nusistatyti prioritetus gyvenime. So I have a small story here to just to elaborate or to explain what it means to have priority. Tai tam, kad tai paaiškinti, mokytojas parinko pavyzdį. So one professor in philosophy stood in front of his class and had some items in front of him. When the lesson started, he silently picked up a big empty jar and started to fill it with stones. He then asked the students if the jar was full, and the class agreed that yes, the jar is full with stones. Vienas filosofijos profesorius atsistojo priešais auditoriją žmonių ir turėjo kelis daiktus priešais save. Ir kai jau paskaita prasidėjo, jis tyliai paėmė tuščią indą ir pradėjo dėti į jį akmenis. Ir tuomet jisai paklausė savo studentų, ar šis indas jau yra pilnas. Ir tuomet studentai pasakė, kad taip. So then the professor, he picked up a box with pebbles, which means small stones, and poured them in the jar. He shook the jar easily. The pebbles then of course rolled down into the open spaces between the stones. He then asked the students again if the jar was full. They agreed that it was full, and the students they laughed. Tuomet profesorius paėmė tokį indelį su mažais akmenukais, kitą indelį su mažais akmenukais ir tiesiog į tą didelį, kuriame jau buvo tie dideli akmenys, pradėjo verti juos, tuos mažesniuosius. Ir tuomet jisai, jau kai išbėrė, sujudino tą pagrindinį indą, kur buvo tie akmenys ir tie akmenukai tiesiog nuriedėjo ir pasiskirstė po tuos didelius akmenys ir tas ertmes, kurios buvo tuščios tame inde. Ir tuomet jis vėl paklausė mokinių antrą kartą, ar indas yra pilnas, ir mokiniai pasakė taip ir tiesiog išvydę tai, ką jis norėjo jiems pasakyti, pradėjo juoktis. And then the story continues. The professor now picked up a box with sand and poured the sand into the jar. So the sand of course filled up all empty spaces. Now said the professor, I want you to see this as your life. Stones are the important things, your family, your partner, your health, your children, things that if everything else was gone and only they were left, you would make your life full. Ir dabar profesorius paėmė kitą dėžutę, kurioje buvo smėlis ir tiesiog supylė tą smėlį į tą indą. Be abejonės smėlis jau galutinai užpildė tas net ir mažiausias ertmes inde. Ir profesorius pasakė, aš noriu, jog jūs pamatytumėte tai kaip savo, kaip jūsų gyvenimo pavyzdį. Šitie akmenys, jie yra labai svarbus dalykai. Tai jie atspindi jūsų šeimą, jūsų partnerį, jūsų sveikatą, jūsų vaikus. Atspindi dalykus, be kurių atspindi tai, jog viskas, kas, sakykime, dingtų, ir jeigu tik tai So the
dėl Tai gyvenimas būtų pilna vertis, jeigu nebūtų ir kitų daiktų. Right. Vien su šitais daiktais. I got the point that the bigger stones which represent the family is the most important, even those are not present there. Yes. Nu jo, kad teisingai, kad tiesiog tie daiktai, kaip tas smėlis, tie akmenukai, jie tiesiog neturėtų prasmės, jeigu tie akmenys, jais žmogus pasitenkintų. Ta šeima. Everything in your life does not have same importance. Yes. Some things you consider as more important than other things. Nes gyvenime yra svarbus dalykai, esminiai dalykai ir yra kiti dalykai, kurie nėra tokie reikšmingi. So the pebbles are other things that you like, your work, your house, your car, and the sand is everything else, small things. Okay? So there are things which are really important, like having relations, your family, your health. And then you have your work, which is important, but not at the expense of your family. You have to understand that. Tai būtent tie mažesni akmenukai, jie atspindi dalykus, kurie mums patinka. Tai yra darbas, mūsų namas, mašina ir, kaip sakant, vis tiek prioritetas yra mūsų šeima, kad tai yra svarbiau už tuos mūsų džiaugsmus. So there are some people who give more importance to work than their family. Ir yra žmonių, kurie teikia didesnę reikšmę savo darbui negu šeimai. So that's what we call as workaholic person who is addicted to work. So then family suffers and then he suffers also because of that. Tai tokie žmonės vadinami darboholikais, nes dėl to kenčia ne tik jie patys, bet ir jų šeima. And then there are countries where everybody is workaholic. So Japan is like that. Pavyzdžiui, yra netgi šalies mastu tas darboholizmas, tai tiesiog Japonija yra šalis viena iš tų pavyzdžių. So it's quite amazing to see that country. Everybody works there after your job is 9 to 5, but everybody would work at least 3 hours extra without pay. It's understood. Nobody leaves there before 7, 8 o'clock. Nobody leaves. If you leave in time, they think that something's wrong with you. Ten žmonės dirba viršvalandžius, pasilieka po darbo dar 3 valandas ir jiems tai yra natūralu ir jie negauna už tas 3 valandas jokio papildomo atlygio ir jeigu jūs išeinate iš darbo Japonijoje laiku, tai jie galvoja, kad kažkas jums atsitiko, kažkas blogai nutiko. And then they are also maximum stressed, and after that they go and drink because they are so stressed with work. Ir jie taip stresuoja dėl to darbo, jog jie tiesiog vėliau eina po darbų ir vartoja alkoholį, kad nurimtų atsipalaiduoti. So you are workaholic and then you are alcoholic. Taigi tuo pačiu jūs esate ir darboholikas, ir alkoholikas. So their maximum suicide rates are in Japan. Taigi didžiausia savižudybių statistika yra būtent Japonijoje. So therefore, if you first place the sand in the jar, then there will be no room for pebbles and stones. If you fill up the stone first, then you can put pebbles and you can put sand also. But if you fill up the jar with sand only, means you are devoting all your time for things which are not so important, then you obviously have no time for important things in your life. Taigi, jeigu paėmus vėl tą akmenų pavyzdį, mes į indą subersime tik smėlį, tai tuomet nei akmenukai, nei tie dideli akmenys jie netilps. O tai ir parodo, kad jeigu mes užsiimsime tais bereikšmiais dalykais, tiems prioritetiniams dalykams mūsų gyvenime neliks vietos. So therefore, one of the important principle of life, to be happy, to be satisfied, to be content, is that we set priority to our needs, our goal. Taigi tam, kad mūsų gyvenimas patenkintų mus, tai yra svarbu siekti tokio tinkamai nusistatyti prioritetus, kurie padėtų mums pasiekti mūsų gyvenimo tikslą. So we have some stone goals, some pebble goals, and some sand goals.
Taigi visi mes turime taip nusistatę tikslų, kuriuos atspindi dideli akmenys, tie mažesni akmenukai ir smėlis. So therefore, the moral of the story is that you have to figure out what are my most important needs and what is my ultimate need. Taigi dėl to istorijos moralas toks yra, kad mes turime išsiaiškinti, kokie yra svarbus poreikiai mūsų gyvenime ir koks poreikis yra mums aukščiausias. So there are basic needs, as I said, primary need, like we all need food, we need shelter, but that is not the ultimate need, because I survive not just for the sake of survival. Egzistuoja tie baziniai poreikiai, kuriuos mes siekiame įgyvendinti, tačiau vien jų nepakanka. So ultimate need is that which is not meant for something else. That is called ultimate. Could you repeat the ultimate? The ultimate need, by the word ultimate need, I mean that which is not meant for something else. Okay. So just like we need, to give an example, we need money. Right? I have need for money, but money is not my ultimate need. Yes. Money I go and then I shop and buy something. Right? So if it was my ultimate need, then I will hold on to it. Some people do that also. But that's stupid. That's not very wise. Tai tiesiog duodamas pavyzdys to aukščiausio poreikio, kad jisai turi būti, pavyzdžiui, tas ne aukščiausio poreikio pavyzdys, kad, pavyzdžiui, mes turime pinigus ir mes turėdami pinigus, mes nenusistatome pinigų kaip poreikio, dėl to, kad pinigai būtent realizuoja tą poreikį, kuomet mes nusiperkame kažką, kas ta prasme, išpildo tą troškimą mūsų pinigai, jie yra tik įrankis. In English, they call money as currency. So currency means which is like a current, it has to move. Pinigai tai yra kaip vadinama dar valiuta, tai angliškas žodis currency, tai turi šaknį, kuri taip pat anglų kalboje reiškia tokią srovę, judėjimą, tai pinigai nuolatos turi judėti. So if it is moving, then we say that country is doing good because everybody is engaged, and if everybody makes money and just stores it, then it will become stagnant. Taigi būtent šalys, kuriuose tas pinigų srautas juda sparčiausiai, jos yra ekonomiškai labiausiai išsivysčiusios šalyse, kur tas pinigų srautas jisai yra toks nepaslankus, tai tos šalys jos stagnuoja, jos nejuda į priekį. So, therefore, anything which is meant for something else, that is not the ultimate need. But if you understand happiness, so happiness is not for something else. If you have money, that is my need. With money you buy food, and food you survive, or you feel happy with that. Or you buy something else, you feel happy with that. But happiness is not to gain something else from it. Happiness is the end of it. Taigi ir turime omeny aukščiausiasis tikslas, kad laimė tai jau yra galutinis tas poreikis, nes jis nėra kažkoks toks tarpinė stotelė patenkinti kažkokiam poreikiui, tai yra aukščiausiasis tikslas, galima sakyti. So if I ask you why do you want money, then you can say I want money because I will buy this, I will feel happy. But if I ask you why do you want to be happy, there is no answer to that. You cannot give a reason. If I just want to be happy. Why do you want to be happy? No, I just want to be happy. Pavyzdžiui, duodamas yra pavyzdys, jeigu jūs norite nusipirkti kažkokį daiktą, kuris suteiks jums džiaugsmo, jums reikia pinigų, tai jūs tada turite uždirbti pinigus ir nusipirkti tą daiktą. Bet jeigu paklausčiau, ta prasme, kodėl norite būti laimingas, tai jūs tiesiog ir atsakytumėte, noriu būti laimingas. So therefore survival is also not the ultimate need, because I just don't want to survive. I want to survive so that I can be happy. Taigi būtent tas išlikimo, išgyvenimo poreikis irgi nėra svarbiausias, nes aš noriu išgyventi